Kaip Arvydą šventėje tu savo 20-metį prisimeni, ar ne? Savo? Taip. Nežinau, gal kur žaidžiau. Tai ką, neatsimenu aš. Aš savo melo turiu, ne? Tu turėtum atsiminti. Taigi, Arvydai, 20 metų praleidai krepšinėje. Tai prabėgo tas laikas labai greitai, kai dabar pagalvoji, ar vis dėlto buvo erškėčio kelias? Ja, palyginus greitai. Iš pradžių gal būna lėčiau, bet nuo 30 turbūt greit pradeda bėgti. Nuo 50 dar greičiau. Nu, nežinau šito, bet tėvas sakė, kad sako, net nepajausi, kai 60 bus. Bet kaip prisimeni, džiaugsmas, liūdesys, skausmas, vis dėlto įtemptos dienos buvo krepšinio pasaulyje tuo metu, per tas 20 vasarą. Nu, koks skausmas? Nu, skausmas sumiršta. Džiaugsmo daug buvo ir skausmo visko buvo, bet nežinau, va dabar kiek taip staigiai paklausiai, tai vis norisi kažkaip gerą prisiminti. Nežinau, buvo noras laimėti, aišku, ir dabar yra. Ir kad aš sakyčiau, jau aš noriu labai būti krepšininku. Patiko žaisti, iš pradžių nepatiko, visi žino, buvo sunku, net nesinorėjo, ir po to jau kaip patiko, tai ir patiko. Ar buvo persilaužimas 1981 metai SSRS moksleivių spartakiados čempionatas, tu nugalėtas, 81 metai jaunučių rinktinė Europos čempionė Modestui Paulauskui vadovaujant. Ar tada būtent galbūt buvo tas pirmasis tavo pasismaginimas, kad vis dėlto fainai yra žaisti krepšinį, kai tampi čempionu? Ne, jau man atrodo, pagal ne tiek, kad tos, sakysim, čia pergalės, kurios, aišku, jos dėl to ir visi stengiasi laimėti, bet kad nuo to jau dar labiau užsinorėjosi žaisti, tai ne, jau kaip sakyt, persilaužiau dar kokių gal 10 metų, kai turėjau gal. O, tai čia... Turiu minį, kad jau patiko ir patiko jau. Žurnalistams sakė, kad tavo karjera prasidėjo su Tkačenka, kai griūdavai ant žemės nuo jo ir baigėsi su Šurkilu Nilu, vėl tenka gultis ant žemės. O tas griuvimas čia fizinis nuovargis, psichologinis ar nepatyrimas? Na, sakykim, pačiu pradžiu. Einam, vat, pažaisim abudu ir suprasti viską. Su reiškia... sumanim einam. Tu turėtum atsimint, bet... Aš tą prisimint. Aš kiek suprantu, 20 metų praėjo, ne? Lygiai 20 metų. Tai sveikinam, Vidai, tave. Linkim laidai ir toliau, kaip sakyt, be pertraukų. Skelbt paskutinės naujienas apie krepšinį. Iš visų Lietuvos kampų ir kampelių. Arvydai, kad labai liūdnas kelp, kaip Žalgiris Eurolygui pralaimė vieną po kitos. Ir aš galvojau, kad 20-mečio garbiai bent jau į tau sireiksim. Ir čia niks neišėjo. Kampu. Tai reikėjo tau kažkaip kitaip fotografuot gal. Su kamera, ką žinau gal. Marškinėlius perengti. Nežinau, ką perengti, bet yra kaip yra. Nu, svarbu, išėjom iš 16-ko, skaitau irgi. Nėra blogai, kaip sakyt, tikslas pasiektas, kiek aš žinau. Aišku, gaila, namie galėjom laimėti, daug buvo visokių varžybų, turiminytas žaidimas banguotas. Tai, žodžiu, nėra pastovaus žaidimo, nėra pastovių lyderių, nes vieną dieną vieni, kitą dieną kiti, žodžiu, nesuprasi. Iš į kažko, manau, susiimtų vietą ateičiai. Bent finalui šio čempionato. O ar tau neatrodo, kad vis dėlto jau pribrendo revoliucija? Kas? Revoliucija. Nu, jūs čia revoliucionieriai, jūs ir revoliucinokit. A ne, broliukai, jau atvažiavę revoliuciją daryt, ne? Kokie dėl? Sutiropkai. Prie krepšinio pasaulyje, yeah, tai? Yeah. Man va šitur, kur yra tai. Nu, bračio, biškai. Jie. Blogai gavo. Ačiū, bet niekai. Man tai pasirkutų nuotra.
geras pasaulyje toks. Gerai. Ačiū. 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 Ač